Mažasis princas Leonui Vertui. Atsiprašau vaikų, kad šią knygą skyriau suaugusiam žmogui. Turiu rimtą pasiteisinimą. Tas suaugęs žmogus mano geriausias draugas pasaulyje. Turiu ir kitą pasiteisinimą. Tas suaugęs žmogus viską supranta, net vaikiškas knygas. Turiu ir trečią pasiteisinimą. Tas suaugęs žmogus gyvena Prancūzijoje, kenčia alkį ir šaltį. Jam labai reikia paguodos. Jei visų šių pasiteisinimų nepakanka, tada skiriu šią knygą vaikui, iš kurio tas žmogus išaugo. Visi suaugusieji kadaise buvo vaikai, deja, tai prisimena tik nedaugelis. Tad taisau paskyrimą. Leonui Vertui, kai jis buvo mažas berniukas. Pirmas skyrius. Kartą, kai man buvo 6, knygoje apie pirmykščią girę, pavadintoje Šiaip pasakojimai, pamačiau nuostabų paveikslėlį. Ten buvo nupieštas smauglys ryjantis kažkokį žvėrį. Štai to piešinio kopija. Knygoje buvo parašyta: smaugliai praryja visą savo auką nekramtydami, užtat jie negali nei krustelėti ir pusę metų miega ją virškindami. Tada daug mąsčiau apie džiunglių nuotykius. Ir galiausiai spalvotų pieštukų man pavyko nupaišyti savo pirmąjį piešinį. Piešinį numeris pirmas. Jis atrodė taip. Savo šedevrą parodžiau suaugusiems žmonėms ir paklausiau, ar jiems mano piešinys baisus. Jie atsakė, kodėl skrybėlė turėtų būti baisi. Bet aš buvau nupiešęs ne skrybėlę, o smauglį, kuris virškina dramblį. Tada nupiešiau vidų, kad suaugusieji galėtų suprasti. Mano piešinys numeris 2 atrodė taip. Suaugusieji man patarė nepiešti smauglių nei iš išorės, nei iš vidaus, o verčiau domėtis geografija, istorija, aritmetika ir gramatika. Todėl, būdamas 6, atsisakiau puikios dailininko karjeros. Patyręs nesėkmę su piešiniais numeris 1 ir numeris 2, labai nusiminiau. Suaugusieji niekad nieko nesupranta patys, o vaikams pabosta visą laiką jiems aiškinti ir aiškinti. Tad turėjau rinktis kitą profesiją ir išmokau vairuoti lėktuvus. Ir geografija man iš tikrųjų labai pravertė. Aš įstengdavau iš pirmo žvilgsnio atskirti Kiniją nuo Arizonos.
Tai labai naudinga, jei pasiklysti naktį. Per savo gyvenimą man teko be galo daug bendrauti su begale rimtų žmonių. Aš ilgai gyvenau tarp suaugusiųjų. Prisižiūrėjau į juos iš labai arti, bet mano nuomonė apie juos ne kaži kiek pagerėjo. Kai sutikdavau suaugusįjį, kuris man atrodydavo truputį nuovokesnis už kitus, išbandydavau jį savo piešiniu numeris pirmas, kurį išsaugojau. Norėdavau sužinoti, ar tas žmogus iš tikrųjų ką nutuokė. Bet visada išgirsdavau tą patį atsakymą – tai skribėlė. Todėl daugiau nebesikalbėdavau su juo nei apie smauglius, nei apie pirmykščias gyres, nei apie žvaigždes. Nusileisdavau iki jo lygio ir mudu šnekėdavomis apie bridžą, golfą, politiką ir kaklaraiščių. Ir tas suaugėlis būdavo labai laimingas, susipažinęs su tokiu protingu žmogumi.